Labai dažnai sutinkamas žodis. Kas tai yra? Niekas negali atsakyti, mano galva, tai yra paprasčiausias smalsumas. Smalsumas gyvenimui, smalsumas žmonėm, smalsumas aplinkai. Ir pats blogiausias dalykas, kuris gali atsitikti verslininkui, tai yra suvokimas, kad aš viską žinau. Ir kaip yra patarlė, kad kažkur pasaulio krašte ryte pabunda gazelė. Ji žino, kad jeigu nori sulaukti vakaro, turi bėgti greičiau už liūtą. Kitoj pusėj atsibunda liūtas ir žino, kad jeigu jis nori sulaukti vakaro, jis turi būti greitesnis už gazelę. Ir nesvarbu, kuom tu atsibudai ryte, ar liūtų, ar gazelė, turi bėgti.